Sveiki žvėjai, su jumis sveikinasi klubas FVS. Aš Edvardas šiandien išsiruošiau į Balskų tvenkinį. Matysim, kaip seksis fideriukas, jaukas. Taigi, šersimės tu jau ir bandysim kažką sugauti. Iš tikrųjų, tikslas galbūt būtų įdomu karosą sugauti. Bus matyti kaip, gal kažkokį lyną. Turiu nemažai slieko. Bandysim karpyti, duoti daug slieko. Truputį matiliuko ant kablio. Pinkutis jau toks leisgyvis. Ir dzikas. Daug dziko. Ir bus matyti. Dabar gaudysiu šiandien tokiomis rikpro šeryklomis. Iš tikrųjų labai man jos patiko. Gražios, gražiai padarytos. Ir šiandien jas išbandysim. Yra įvairių svorių. 50. Mėtysiu į 42 metrų atstumą. Tam pasiėmiau truputį tokį griežtesnį kotuką. 360 maksimusas. Interceptorius. Iš tikrųjų gerai meta, ilga rankina, gerai užsimot. Ir 42 metrai čia bus ne problema. Nu, aišku, čia ne atstumas iš tikrųjų, tas 42 metrai. Bet truputį griežtesnis jis galbūt, manau, tiksliau užmes. Duosiu iš karto sliekų. Pasikarpysim. Nemažai pradžiai startui. Naktinių sliekų neturiu. Nes daug kas gaudo naktiniais sliekais lynus. Nežinau. Šiaip šita vieta man žinoma. Iš tikrųjų šiandien va gaudysiu be sieto. Realiai visą žuvį paleidinėsiu iš karto. Jokio nieko. Visas žuvis išsikė. Iš kamerą parodysiu ir paleisim. Tai vat. Šiaip oras šiandien labai gražus. Saulė šviečia, debesis eina tokie. Tokie neaišku, iš tikrųjų. Bus to lietaus, nebus. Žinau, tokių va šeryklų. Kiek čia mes šausim. Gal bandysiu kokį. 8 gal. Susimesti tašką. Šeryklą be problemų. Gražiai skrenda. Aptaki. Vėjo nėra. Gūsiai tokie kartais pasirodo. Ir tikiuosi, nebus aukšlių. Nu čia aukšlių yra koko, bet aukšlių čia yra žiauriai daug. Na, ką darysi? Jeigu bus to aukšlių.
kažkaip bandysim. Manau, vis tik reikės didesnį kablį dėt, didesnį masalą ir tikėtis gal išlaukimo. Patinka man mėtis su šituo kuotu. Tikrai gerai. Švyst ir lekia, kai įkalta į vieną tašką. Nu ką, pradėsim. Dar pasikarpau sliekų. Taip, šiandien nuo ko čia pradėti. Banau sode. Nu, pradėsim. Pavadėlį 14. Ir 8 cm. Nu, paskui, jeigu matysim, gal reikės trumpintis, gal biškį plonintis. Va, kabliukai. Tokie va, gurza. Man patinka šitas lenkimas. Aukšlė, tai... Gal dar reikės dreikinti jauką, jeigu... Nes kai leidžiasi karmuškė, palieka debesiuko. Ir tada aukšlė gali ir pasiekti ją pačią. Paimti masalą. Nu, čia su ja reikia kovoti. Tiesa, apie aukšlių mūšį, kas dar neskaitėte klubo FVS puslapyje Facebook, yra postas mano. Posto nuorodą paliksiu po video ir ten anui pusėj žvejojau ir ten kovojau su šitom bjaurybėm. Aukšlėm. Taigi, tikrai geras postukas. Nepatingėkit, paskaitykit. Nu, oras lepina iš tikrųjų šiandien. A few moments later. Nu ką, po kelių metimų. Lakis toks, kelios aukšlės ir dabar pirmas metimas, kur realiai ilgesnis išlaukimas.
biški rimtesnis. Kokia šeriuka. Kai gražuma. Ant slieko. Klubo nariai traukė vakar Elektrėnuose panašius ešerius. Taip pat galite rasti postą Facebook'e. Įdėsiu į aprašymą, galėsit pasižiūrėti, kokie kimba ešeriai Elektrėnuose. Mes gaudom toliau. Lėkiu namo, baigėsi mano filmavimai, žiūriu, kad palikau namie korteles atminties, šlupo lietus, sėdo po skėčių, metimai sudėtingesni jau, bet nieko, pagaudžiau plakių, bendros nuotraukos neturiu, nes viską mečiau, kaip sakiau, viską į vandenį iš karto, nieko nedėjau į sietą. Dėjau slieką pastoviai, bet stambesnė žuvis neatėjo. O šiemus slieką
irgi niekas nepasikeitė, tie patys plakiai. Aukšlė viena kita. Na ir tas gražus ešerys. Big fishas šios dienos. Būtų įdomu sužinoti, ką jūs gaudot šiomis dienomis, kokie jūsų laimikiai, pasigirkit, galit parašyti komentaruose. Bus įdomu pažiūrėti, paskaityti. Mano nesisekė, o kaip nesisekė. Žuvies vis tiek pagavau, kažkokia praktika, įgūdžiai tobulėja, taigi negalima sakyti, kad visiškai nesisekė žvejyba. Gal jūsų buvo geresnė, gal kažkokių įspūdingų pagavot žuvų, laimikių. Na, o aš pavargęs po lietaus mūsų rėmėjų papildų pasaulio proteininiai batonėliai. Labai skanu šitie crunchy chocolate brownie. Paliksiu aprašyme nuorodo, kur jų įsigyt. Taigi susitiksim kitose laidelėse. Stengsiuos kuo dažniau pafilmuot, kokios mano žvejybos, kur važiuoju, kaip ką, kas su kuo. Sekėsi, nesisekė ta žvejyba. Koks skirtumas. Užtat gerai praleistas laikas. Diena, kuri neįsiskaito į gyvenimo trukmę laiką. Ko nepasidalint. Taigi, neiš vyno visiems ir iki kitų susitikimų.